me down. Don't need, don't bring me down. Don't bring me down. Don't need, don't bring me down. Don't bring me down. Don't need, don't bring me down. Don't bring me down. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Na tai ką, sveiki visi, su jumis vėl sveikinas Vytautas ir su manimi iš karto sakau yra debilas Lepečkojų serve, kuris neišėjo, kai aš jo prašiau ir tu esi kaušas, kai žiūrėsi šitą video, gali apsiverkti. Vienu žodžiu, gerai. Pradėsime nuo to, kad čia, tu aš tau pakelsiu, čia yra traukinių stotis tema tokia ir mes iš karto nedėlisam laiko, einame nuo Emeraldų. Emeraldų, kaip matote, pastatė šitą šūdą, nežinau kas čia. Čia traukinys, o ne? Bet va šitas tai neįsivaizduoju, čia. Nežinau, palaukit, leis pagalvoti, dabar dirb du pusrutuliai smegenų, ne, nežinau, kas čia yra. Žinau, kad tampa visi ne, plius minus kažkokia. O čia tikriausiai pats tas mūsų pagrindinis statinys, kuris yra traukinių stoties sėdėjimo vieta, čia kažkas tokia. Gerai, einam į patį vidų, pažiūrėsim, kas čia, restoranas lakiamasi, what the fuck, man? Restoranas lakiamasi. Nieko nesupratau.
jeigu kas nors, ką nors suprato, parašykit. Prašom, žiūrėt, kur tu, žiūrėt nori. Kur, ką. Žiūrėk, stalą, nu, duok valgyt, subinę. A, gird, ko čia dirb? Abi nedurn. Bebus, valyk stalus, kaušas. Gerai, lūkščia. Gerai, kaip pastebėjot, turėjo sumažėti lagas. Jau, turėjo sumažėti freaking lagas. Vešė, negausiu valgyti, tu negausiu valgyti. Gerai, kaip matote, čia... Ai, da, palaukit, da, į patį traukinį galime lipti. Mes dar į patį freaking traukinį galime lipti. Ir kaip... Va, uždarė duris. O, subinė kokie. Nepratėl pro tos duris, namukai. What the hell, man? Laikyk duris. Nu, daryk. O, maladės, gerai. Bent jau tam tu esi naudingas. Gerai, einam mes tada čia pasėdėti, pakimarint. Toliau. O, čia gerai žmogus padarė, kad neiškristume iš traukinio. Ui, čia galim matyti, kaip rūkyti norim. Palauk, čia sėdynės kitokios. Vau, čia beatbox, rap, cool, everyday. Nu, kaip man nepatink šitos duris, aš negaliu. Čia kažkoks valdymo punktas. Čia nežinau, čia dildomybė, čia pasėdėti irgi kažkas nesamdė. Nu, ką tu uždari duris? Nevalyvas tu. Gerai, einam mes tada. Uždarom duris gražiai visur. Čia irgi uždarom. Mes kilsim per viršų. Nu, tai va, kai matote, čia toks emerald. Gerai, einame tada mes prie Iron komandos. Tiksliau, jis vienas statė, ne komanda čia. Tiesiog narys. Ir čia, kaip matote, va, pirmas traukinys, kuris turi, kaip matote, dūmus. Čiū, čiū, čiūku, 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 lelelė. Gerai, čia įėjimas, tikriausiai. Ir iškart matome traukinys atvažiavęs, man kaip tik jo reikėjo, registracija. Tik aš nelabai supratau, kur čia ta registracija, čia kokia babutė šitam česte sėdė, da, kas nors. Net nesizduoju, žinokit. Tai čia nežinau, čia jaučiu reikia laukti traukinio arba atsisveikinti, kai kas nors mėla išvažiuoja. Gerai, einam čia per tunelius. Jeigu čia sulūštų, šitoj vietoj tas tiltas, tai jaučiu ten žmonių, nežinau kiek, netektų. Va čia man patinka šitas dalykas. Ateini, atsisėdi, kaip va šitas lepečko jūs minėjo, atsisėdi ir žiūri į sieną. Kaip tu matysi, kur traukinys, what the fuck, man? Vienu žodžiu, turi žiūrėti per skilutęs, tenais, va kai matai, kai atvažiuoja ten, va, spektytint. Karočiu, turi sėdėti, karočiu, ramiai ir žiūrėti per tas skylės, kad o. Gerai, tu va, kai matote, čia toks sėdėjimo kambarys, turime netgi vandens. Galim biškai atsikerti, jeigu troškulys malšina, kaip dabar žiūri karštą šiknui, karočiu. Dėjom dabar, kai karštą. Gerai, kai matote, traukinys toks biškai bomžiškas, neturi net soliukų, sėdim ant žemės, nes ant žemės daug vietos. Tai va, taip va. Čia, man šitas patiko labai, tai čia yra dildo. Dildo, čia nužodžiu, su tom rankinam tą dildo sukinėjį. Čia nežinau, čia greitas, čia stabdis. Taip, whoop. Ir ant to dildo galvos, kaip matote, yra lepečkaus galvo. Fuck. Dildo face, motherfuck. Gerai, einam iš čia. Nes man čia labai jau šiurpa kelia. Ir gerai, tada einame prie dimantinės komandos. Dimantinė komanda, kuri yra... Nežinau, lepeškojus lygiai ir plus minus, nežinau. Kuris statė irgi tą mūsų traukinių stotį. Nu ką, einam. Vidus kaip prišikta, laukiamasis. Nu, ko tu čia lauks? Nieko tu čia nelauks. Ko tu čia žiūri? Bet pažiūrėkit į jo akis, kaip Hitleris. Gerai, einam laukščiai. Vilnius Kaunas. Einam, pažiūrėt. Čia, bet čia jokios apsaugos nėra. Sakykim, traukinys atvažiuoji, tu pažiūrėjai, net negirdi, glušas esi, ne? Ir taip išėjini, o, hello train, bye bye, miršti. Nu, nieko tokio. Gerai, čia Vilnius Klaipėda, nu gerai. Ai, tu čia lauki reikia, ne? Čia irgi matysi, kai traukinys atvažiuoja. Nu, okei. Biškį pasėdim, biškį pakimarinam. Čia Vilnius Kaunas irgi, plus minus. Ai, čia buvom. Va, štai čia jo didysis, žymusis Vilnius Vyckos bunkeris. Čia tipo mano bunkeris. Čia Vilnius Vyckos bunkeris, vėl mano bunkeris. Čia ką žinau, čia gal bilietus pirk, plus minus. Ne, duosiu bilietą, va, fucking čiurkin. Neturi permissions, fuck, va, pamiršau užsidėti. Na, nesvarbu. Gerai, tada keliavom į viršų. Čia, kaip matyti, vėl parašyta Vilnius Vyckos bunkeris. Čia, tipo, išvyksta į mano bunkerį. Aš turiu bent bunkerį, tu subinė nelaiminga. Gerai, einam čia pasėdėjimą, va, laukimo vietą jaučiu. Čia... Galim pasigražėti, va, kaip traukinys atvažiuoja. Palauk, ai, ne. Čia traukinys atvažiuoja. Fuck, supainiau su kitu namu. Ir jau naktis ateina, jep, tararai, reikia greičiaus. Nu, va, čia pasėdėti, pakimarinti. Šūdus,
pavalgyti, taip toliau. Gerai, čia, kaip matote, toks, nu, šiaip gražus namas, iš esmės, neblogas. Čia irgi taip. Kas mane nervuoja, kai žmonės neišnaudoja visą plotą? Tai mane taip nervin, jup tararai. Gerai, be to, kas, kam įdomu, tai šitą temą statėme valandą, gal šiek tiek ir daugiau. Tai tiek, gerai, Gold komanda, kaip matote, pastatė tik tiek, bet, nu, nežinau, gal patiksim, gal ne. Okay, time set 0. What the fuck, time set 0. Va, štai. Ir, kaip matote, taip pastatyta, traukinių stotis, čia per čia atvažiuoja, bet nežinau, kodėl čia nedasibaigė. Tikriausiai nuo čia ir atvažiuoja, traukinių dar neišrado tokių dalykų kaip traukiniai. Arba tiesiog jų nėra, stoka. Gerai, čia kasa, biletai, ten irgi tas pats ši. Einame į patį vidų, žiūrėkit, mes galim dar įeiti, opa, čia stasi, nieko. Like usual, kur bėgi subinė? Nu, anuori jaki, aikiš. Bitch, you just got bitch. Gerai, einam šiam. Oi, lepečkui, kaip tu mani nervuoji. Nu tai va, buvo 4 komandos. Dabar nežinau, mes darysime dažniau video. Tai jeigu kas norite į X projektą arba į Quick Buildą rašyti iš karto, aš tikrai pasitengsiu atrašyti ir jo, pradėsim judėti pabiškį link projektų, ten darimų ir taip toliau. Tai va, čia buvo Vytautas. Kas norite balsuoja Tyrant, Gold, Emerald arba Diamond. Ir pasimatysime kitame video. Iki.